Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Labas rytas visiems. Labas rytas. Sveikinu atėjusius į švenčiausios mergelės Marijos gimimo atlaidus. Tegul Marija užtarė mus pas Dievą, tegul jos tikėjimo pavyzdys moko mus, kaip labiau pasitikėti ir tikėti Dievu. Atsiprašykime gerojo Dievo už savo klaidas. Ir priimkim jo gailestingą meilę. Pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes te nuveda į amžinąjį gyvenimą. Šios šventos mišios aukojamos už šeimas, už jaunimą, už šioje parapijoje pakrikštytus vaikus. Melskimės. Švenčiausiosios mergelės Marijos atminimą pagerbiantiems ir jos užtariamiems, leisk mums viešpatė semtis malonių, iš beribio tavo lobyno. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Pirmasis skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Manosios tautos palikuonys bus žinomi gentims, jų atžalos garsės tautose. Visi, kurie juos matys, supras, jog tai padermė, kurią laimina viešpats. Širdingai aš džiaugiuosi viešpačiu, man siela džiūgaus, dievų manuoju, nes jis mane rengia išganimo rūbais. Siaučia teisybės apsiaustų, kaip sužadėtinį, šventiškai puošia. Tarytum nuotaka vėriniais dabina, kaip žemė augina pasėlius, kaip soda želdina jame pasodinta, taip viešpats Dievas apreikš teisybę ir šlovę visų akivaizdoje. Tai Dievo žodis. Dėkojame. Mano
širdis džiaugiasi Dievu, savo gelbėtoju. Mano širdis džiaugiasi Dievu, savo gelbėtoju. Mano širdis džiaugiasi viešpačiu, Dievas man teikia stiprybę, džiūgauju priešus nuveikęs viešpatie. Su jumis. Pasiklausykime gerosios naujienos Šventosios Evangelijos pagal Luką. Tomis dienomis
Marija susiruošusi skubiai iškeliavo į Judėjos kalnyno miestą, ji nuėjo į Zacharijo namus ir pasveikino Elzbietą. Vos tik Elzbieta išgirdo Marijos sveikinimą, jos iščiose šoktelėjo kūdikis, o pati Elzbieta pasidarė kupina šventosios dvasios. Ji balsiai sušuko: Tu labiausiai palaiminta iš visų moterų ir palaimintas tavo iščių vaisius. Iš kur man ta garbė, kad mano viešpaties motina aplanko mane? Štai vos tik tavo pasveikinimo garsas pasiekė mano ausis, šoktelėjo iš džiaugsmo kūdikis mano iščiose. Laiminga įtikėjusi, jog išsipildys, kas viešpaties jai pasakyta. O Marija prabilo: Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu mano gelbėtoju. Girdėjome viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Viešpaties angelas per Mariją mums apreiškia tiek daug dalykų apie Dievą ir jo meilę, kad ji pagimdys Dievo sūnų, kurį pavadins Jėzumi, ir kad jos vaisius bus iš šventosios dvasios. Nevaisinga Elzbieta stebuklingai laukėsi vaikelio. Per abi moteris Dievas apsireiškia kaip tas, kuriam nėra neįmanomų dalykų. Evangelijoje girdime, kaip tos dvi nuostabios Dievo tarnaitės dalinasi savo dvasiniais išgyvenimais. Ir koks didis džiaugsmas yra pagavęs jas abi. Kokios jos laimingos, kad Dievas padarė dėl jų ir dėl visos tautos. Įdomu, jei kas pakviestų mus bent 5 minutėms pasidalinti kokią nors istoriją apie Dievą. Ką aš papasakočiau? Kokia tai būtų istorija? Pažvelgęs į savo patirtį, turiu pasakyti, kad man Dievas visuomet išliko ir vis dar išlieka kaip pilnas siurprizų ir nenuspėjimų dalykų Dievas. Tai yra paradoksalus Dievas. Sakoma, kad krikščioniui tikėti tai ne tiek priimti Dievą pagal savo įsivaizdavimą, kiek sutikti Dievą, kokio net neįsivaizdavai jį esant. Šventasis raštas, kaip ir Dievo įsikūnymo istorija, kalba apie Dievą, kuris yra pilnas siurprizų ir nenuspėjimų dalykų, ir kuris kelia žmogui ne tiek baimę, kiek žavisi. Prisimenu, kai su 2 draugais dviračiais keliavome iš Innsbruko, Austrija, į Romą. Tai buvo piligriminė kelionė. Sėdėdamas priešais Švento Antano Paduviečio katedros, sprendžiau problemą. Kaip sužinoti, kokia yra Dievo valia? Ar man su 2 draugais reikia kasdien elgetauti ar ne? Vienas iš mano draugų buvo už, kitas buvo prieš. Mano balsas buvo lemiamas. Taigi svarstau ir matau, kaip 2 pagyvenę žmonės artėja link manęs. Priėjo maloniai paklausė, kas aš toks ir kur keliauju. Pasakiau, kad esu piligrimas ir kad su 2 draugais keliauju į Romą ir kad elgetaujame ir miegame pamiškėse. Jiems nesakiau, kad buvome jėzuitai, nes tai buvo mūsų vyresnio uždrausta. Ir neprašiau iš jų jokios pagalbos, nes buvau labai užsiėmęs sprendžiant kur kas svarbesnius dalykus, kaip pavyzdžiui, kaip sužinoti Dievo valią, ar elgetauti ar ne. Mes mandagiai atsisveikinome, o aš vis dar nebuvau tikras,
ko Dievas nori. Kai draugai sugrįžę pasimeldė, turėjau jiems pranešti apie tai, ką nusprendžiau. Ir vėl matau, kaip tie du pagyvenę žmonės ateina manęs link. Tik šį kartą matau juos nešančius 4 plastikinius maišus. Priėję jie padavė man tuos maišus, sakydami, pasimelskite už mus ir laimingai nukeliaukite į Romą. Tuose maišuose buvo pripirkta maisto. Prisipažinsiu, kad tai buvo siurprizas, ko tikrai nesitikėjau ir nelaukiau. Tai buvo Dievo atsakymas į mano klausimą. Ir jis išsprendė reikalą visai kitaip, nei aš tikėjausi. Yra toks posakis, žmogus planuoja, o Dievas juokiasi. Ir tai tikrai taip nutiko nakart. Ir iš tikrųjų taip yra. Mes kartais esame tiek įnikę, sprendžiant savo problemas, kad nebematome, kad Dievas veikia mūsų panosėje. Tai viena iš tų istorijų, kur Dievas apsireiškia kaip esantis pilnas surprizų ir kuriam nėra nieko neįmanoma, ir kurio vardas yra Emanuelis, Dievas su mumis. Dievas keliaujantis su mumis kartu mūsų gyvenimo dulkėtais keliais. Kiekvienas iš mūsų nešiojamės Dievo vardą, vis kitokį, bet to paties Dievo vardą. Tas vardas skirtingas toks ir turi būti, nes tai vardas gimstantis iš mūsų nepakartojamos gyvenimo istorijos. Mes visi esame nepakartojami, originalūs ir vienkartiniai, todėl kiekvieno iš mūsų širdise slypi originalus ir nepakartojamas Dievo vardas. Vardas gelbstintis mus iš mūsų juodžiausių išbandymų valandų, kuomet esame įsigandę ir nelaimingi. Vardas, kuris vis dar mus tebegelbsti. Ar aš galiu šiandien šią akimirką ištarti, kas tai būtų per Dievo vardas? Vardas, kuris mane vis dar tebegelbsti. Marija Dievo motina, melskiu už mus. Dabar junkimės į visuotinę maldą. Broliai ir seserys, melskime Viešpatį, jo ir mūsų motinai užtariant, kad suteiktų savo tautai išganingų malonių. Į bendrą maldą atsiliepkime Viešpatie, pasigailėk. Tegul krikščionys, susiviedinami vienoje bažnyčioje, nušluosto savo motinos, kuris Šiluvoje apsireiškė verkdama ašaras. Viešpatie, pasigailėk. Meldžiame už mūsų šventąjį tėvą Pranciškų, už mūsų ganytojus vyskupus, tegano jie Kristaus kaimene stiprinami Viešpaties vardo. Viešpatie, pasigailėk. Tegul visi Lietuvos žmonės, klausydami Šiluvoje apsireiškusios Dievo motinos, garbina jo sūnų. Viešpatie, pasigailėk. Tegul tėvai su meile priima kiekvieną naują gyvybę ir rūpinasi vaikų krikščioniškų auklėjimų. Viešpatie, pasigailėk. Tegul seneliai primena jaunimui nuostabius Dievo darbus jiems ir jų tėviniai. Viešpatie, pasigailėk. Tegul mergelės Marijos užtariami mirusieji, ypatingai mūsų artimieji, parapiečiai, mūsų bažnyčios geradariai ir visi mirusieji įžengia į Dievo karalystę. Viešpatie, pasigailėk. Tegul mes visi šios bendrijos nariai klausysimės Dievo žodžio ir saugosime jį savo širdyse. Viešpatie, pasigailėk.
Paveskime Dievui mūsų parapijos šeimas, jaunimą, mūsų parapijoje pakrikštytus vaikus, taip pat tuos visus, kurie prie pirmos komunijos ir buvo sutvirtinti. Tegul Dievas gausiai juos laimina, Marijai užtariant. Viešpatie pasigailėk. Dieve, išklausyk mūsų maldų ir suteik džiaugsmą visam pasauliui, nes šiandien švenčiamas švenčiausiosios mergelės Marijos gimimas yra žmonijos išganimo aušra. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Melskimės, brangieji, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mūsų visų aukojimą auką. Te priima šią auką, tegu įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę. Su meile minėdami tavo sūnaus gimdytoje, viešpatie trokštame, kad šventoji mišių auka mūsų pačius padarytų amžiną atnašą tavo garbei. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga, o Dieve tavo darbais šventuosiuose gerėtis. Ir šiandien, kai minime švenčiausią mergelę Mariją, jos pačios žodžiais šlovinti tavo gerumą. Plačiojoje žemėje tu didžių dalykų esi padaręs ir amžiais lieki be galo maloningas. Pažvelgęs į savo nalankę tarnaitę, per ją tu žmonijai davei išganytoje savo sūnų mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per jį dangaus angelai šlovina tavo didybę, ir džiaugiasi tavo akivaizdoj amžiną laimę. Leisk ir mums meldžiame prie jų prisidėti, drauge su jais džiaugsmingai giedoti. Šventas, šventas, šventas.
Tikrai tu viešpatė šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome šventosios dvasios gale, pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo norų turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas, imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas, imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbiame viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybę. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, Čikagos kardinolą Blažiejų, jo pagalbininkus vyskupus, Lietuvos vyskupus, visą kunigiją ir visą atpirktąją žmoniją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems, kurie tavo malonėje baigė šios žemės kelionę, leisk išvysti jiems tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų ir leisk mums drauge su šventaja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir su visais šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame tau visa gali Dieve Tėve su šventaja dvasia. Visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Kristaus padrasinti, įkvėpti, pašlovinkim mūsų dangiškąjį tėvą tai žodžiais, kuriais nekartą yra šlovinęs pats Jėzus Kristus. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Gelbėk mūsų viešpatė nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų vaikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams ir mums esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmė, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Palinkėkime vieni kitiems Kristaus ramybės. Oh.
Štai Dievo vynėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Laimingi, kurie yra pakviesti į vynėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Esu gyvybės versme.
Melskimės. Viešpatie Dieve, tapę amžinojo atpirkimo dalyviais ir minėdami tavo sūnaus motiną, trokštume džiaugtis tavosios malonės pilnatve ir nuolat stiprėti išganimo kelyje. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Pasiimkime visi geltonus lankstinukus ir dar kartą sujunkime savo širdis ir gyvenimus novenos maldose, prašant Marijos užtarimo mūsų dienoms, mūsų kelioniai gyvenimo. Ir in English, please follow in English, everything will be in Lithuanian. Pradėsime, kaip visada, Šventojo popiežiaus Jono Pauliaus antrojo malda Marijai. Visi kartu. O Marija, gailestingumo motina, budėk prie visų, kad Kristaus kryžius neliktų be galios, kad žmogus nepamestų gėrio kelio, neprarastų nuodėmės supratimo, mokėtų vis labiau viltis Dievu, kuris apstus gailestingumo, laisva valia darytų gerus darbus, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė atlikti, ir visą laiką gyventų jo didybės šloviai. Amen. O Šiluvos Marija, pažvelk į mus, nuo širdžiai susirinkusius ir prašančius tavo malonių, kurių mums labai reikia. Marija, malonės pilnoji, užtarkimus. Dieve, Marija atvėrėjai savo žodžiu ir padarėjai ją ištikimą tarnaitę. Jei užtariant, padaryk mus savo tarnais ir tikrai sekėjais. Marija, malonės pilnoji, užtarkimus. Dieve, norėjai, kad Marija būtų Jėzaus ir Juozapo namuose motina, tegul visos motinos, taip pat ir mūsų parapijos šeimose, ugdo meilę ir šventumą Marijai užtariant. Meldžiame. Marija, malonės pilnoji, užtarkimus. Dieve, suvienyk savo bažnyčią mintimi ir širdimi ir padėk visiems tikintiesiems jungtis malda su Marija, Jėzaus motina. Dieve, Marija paskyrė į mūsų motiną ir jai užtariant suteik stiprybės silpniesiems, paguodos kenčiantiems, sveikatos ligoniams, atleidimo nusidėjėliams ir ramybę visiems. Meldžiame. Marija, malonės pilnoji, užtarkimus. O dabar visi kartu, sveika Marija, malonės pilnoji. Su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valandą. Amen. Švenčiausioji mergelė Marija, kuri Šiluvos laukuose pasirodė piemenėliams, kuri skausmą ašaromis laistė akmenį, išlikusi altoriaus vietoje ir skundo balsu kalbėjai, čia kitados buvo garbinamas mano sūnus, o dabar ariama ir sėjama. Duok, kad tavo ašarų sugraudinti mes, kaip kitados mūsų protėviai, keltume tavo sūnaus garbę apleistoje mūsų širdžių dirvoje. Atstatytume griūvančias su širdžių šventovės, permaldautume viešpatį už visos mūsų tautos apsileidimus ir nuodėmis. O Dievo motina, mes trokštame iškelti iš užmaršties griuvėsių tavo apsireiškimo garbę. Dar labiau pagerbti tave, mūsų žemės globėją, ir tavo padedami išmelsti mūsų kraštui gyvo tikėjimo dvasę. Amen. Trumpas skelbimas prieš palaiminimą. Šiandien Marijos legiono maldos grupė visus kviečia susirinkti į parapijos salę, kuri yra čia perėjus per parkavimo aikštelę mokykloje, kur ten pasidalinsime, dar kartu atšvesime Marijos gimtadienį maldomis, tam tikrą programėlę ir užkandžiais. Ačiū Jums, kad buvote ištikimi šią visą savaitę. Viešpats su Jumis. Ir su Tavimi. Te laimina, te saugo ir te stiprina mus visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen.
telydimus viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Pabaigai kviečiu sugiedoti numerį pirmą giesmę iš Šiluvos Marija.